Sveiki. Tai ko, pagaliau tiek ir pavasaris atėjo. Dar savaitėlį yra lauks, reikės judėti. Pradėjau šitas ruošti sieklas, sėja. Vasarinė kveituka. Kvintusas, trečia atsiliausia. Švarus, gražus. Gal specialiai, kad iš šernai nenuklausiu. Gražiai beicaujas. Kam įdomu, kaip visas beicavimo procesas vyksta, tai pirmiausia reikia nusistatyti per minutę, kiek sieklas išberna. Tai dažniausiai nustatau, kad per minutę berėtų 100 kg sieklas. Tada reikia pasirinkti, kad 100 kg 1 litras beicai išeitų. Tai pasileidus beicavimą aparatą, į poršukus sudėjusi beicavimą indą, paleidė vieną minutę ir mata, kiek litrų išbėg peits. Tai nusistatos 100 kg per minuotį sieklas, 1 litrą per minuotį beicą ir va šitas geriausia beicaujas. Aišku, reiktų paminėti, kad ne 1 litrą gryna beicą 100 kg, o skeista su vandeniu. Nes steptai vieną toną grūdų eina pusantro litrą beicą. Tai pasiskeidus su vandeniu gaunas, kad 100 kg išėga beicas skeistas su vandeniu 1 litras. Tiek karimais užsiemam. Kas dar negirdėjo, tai Žemės ūkio ministerija padarė vieną iš sąlygų tiesioginiams išmokoms gauti. Tai, kad nuo melioracijos griovių būtų paliktos 3 metrų juostos su žolinė danga. Tai va dabar yra daug laukų su melioracijos grioviais. Aplinkui apsiariam visur ir reikės bandyti sėti žolį. Tačiau, nepaisant to, kad Žemės ūkio ministerija dar liepė padaryti 3 metrų juostas nuo melioracijos griovių, aplinkos ministerija dar priėmė vandens apsaugos įstatymą, kuris liepė prie visų melioracijos griovių, kurie turi pavadinimus ir kurie suteka į didesnės upes, palikti minimaliai 5 metrų juostas arba dar platesnės juostas 10-20 metrų, o tai priklauso nuo to, kokio ilgio upė teka aplink laukus. Tai kadangi šitais pas mane teka upė Rešketa, jinai suteka į didesnę upę Virvytę, man priklauso palikti 5 metrus nuo melioracijos griovio šlaito.